Gal dabar pamatys kliešvietę. Ne. Kažkas kroja smaikeliu. Tas pats. Kokis nelaukų tas pats. Su Čepolinu. Jis Čepolino pasakas? Tu matėjai tą knygutę? Ne ten, kur duodė. Mačiau. Prisimeni, ten akimčių tave irgi duodė. Bet tu iškart prisimeni, kad čia apie Čepoliną. Ja, kriaušia groja, Čepolinas klausė. Kriaušia. A, patarėjas pagrindinis. Arba dainuoja. Taip. Kodėl Čepolino vienas keistas ausis, nežinai? Nežinau. Gal todėl, kad jis svogūnas? Kad jis ten panašiaus. Klausimas ausis. Didžiausias daukšia. Mažesnis viršas, o čia polinas mažiausias. Neteisinga, klausia didžiausia. Čia polinas mažesnis. Mažiausias vikšras. Čia labai prisivalgęs vikšras. Oi, kas čia skudučiauja.